suomės varžybos, nu, gerai komanda, ruošėmės, norėjom laimėti šiandien, pasiekti revanšą, kaip praeitą kartą pralašėm. Tai toks dėžavų savotiškas, kontroliavom varžybas ir rungtynių pabaigoje turėta plus 12 persvarą išbarstėm ir po to tokia vėl intriga ir na, džiaugiamės, kad minutės per trukėlės metu likus 12 sekundžių priėmėm sprendimą buduoti, jisai pasiteisė. Tik dar sekančios minutės metu davėm jaunam žaidėjui užduotį priimti kamuolį ir jeigu buduo sumesti, na, tai tas nepatiko, kad jis nesugebėjo priimti kamuolį. Tai, o taip džiaugiamės, ką laimėjo. Pagal rezultatą visai neblogai ir pagal žaidimą, sakyčiau, visai gerai, nes neturėjom didelių, bandėm spaustis po krepšiu, atlaisvindami kažkiek perimetrą. Nu, jie pataikė vienu momentu, bet žaidimas gan apylygis buvo. Gan visai neblogai, sakyčiau.